Sveiki, aš esu menininkė Dovilė Dagienė. Savo kūryboje idėjoms išreikšti ir sumanymams įgyvendinti pasitelkiu fotografijos mediją. Mano kūryboje vyrauja šviesos, laiko, atminties ir vaizduotės temos. Šiandien atrodo, jog visi puikiai žino, kas yra fotografija. Negana to, ko gero kiekvienas kišenėje nešiojasi aparatą, su kuriuo bet kurią akimirką gali kažką nufotografuoti. Nors šiandien fotografija yra savaime suprantamas dalykas, tačiau apskritai žmonijos kultūroje ši medija yra gana jaunas reiškinys. Nuo pat atsiradimo pradžios fotografijos medija lydėjo begalės mokslo eksperimentų ir atradimų, kurie tyrėjams leido sukurti tai, ką šiandien vadiname fotografija. Yra labai prasminga pasižiūrėti jos atsiradimo pradžią. Čia pamatysim, kad iš tikrųjų fotografija nebuvo kuriama kaip meno šaka, jinai buvo visai kitais tikslais kuriama. Fotografijos tie eksperimentai, pirmieji, jie buvo nukreipti į tikslą surasti būdą, kaip greičiau reprodukuoti vaizdus ir pigiau. Čia buvo visiškai kita intencija tuo metu. Taip jau susiklostė, kad fotografija, ji yra, na, tokia medija, kuri tarnauja kelioms sritim, tiek mokslo sričiai, nuo pat pradžių, tiek meno, jau vėliau, bet pati pirmoji intencija nebuvo meninė, tai netėjo žymiai vėliau. Čia yra kamera, kuri buvo tipinė New Yorko reporterio kamera. Jis vadinasi Graflex Speed Graphic, tai reiškia, kad jis dirba greitai. Šiandien mes tokią kamerą jau laikome kaip labai lėta ir na, tokia seniena, kuri turbūt ten reikia užkurti užraktą, įdėti plokštelę, ištraukti, nu koks čia gali būti greitis, ar ne. Bet visa esmė yra tokia, kad aš ilgiau pasigilinau šitą procesą, aš supratau, kad esmė yra greičio, kuris vyksta fotografo galvoje. Šiandien, ko gero, fotožurnalistai pasikliauna pačiu aparatu ir fiksuoja neribotą skaičių kadrų, vėliau tikėdamas atrinkti ir ten rasti kažkokį tai atsitiktinį kadrą, kuris bus tas lemiamas momentas. Tuo tarpu, anksčiau fotoreporteriai turėjo dvi galimybės, nes plokštelėje yra du kadrai, tai reiškia, kad visa atranka vykdavo jų galvose. Ir lemiamas momentas, na, būdavo gaudomas vietoje. Tai reiškia, kad jie tuomet sutaupydavo labai daug laiko atrinkinėdami kadrus vėliau. Ir šiandien, kada na, technologijos mums žada laisvalaikį, kad mes jo turėsime daugiau, ar ne, jos mums atlaisins, išlaisins nuo darbo, mes turėsim laiko kažkokiam kitiem dalykams, tai bent jau fotografija, technologijos, na, mano manimu, jos fotografą kaip tik įkalina ir atima iš jo galybę laiko. Aš pati, ko gero, kūryboje elgiuosi labai intuityviai. Aš per daug negalvoju apie dalykus arba neklausiu, kodėl mane jie domina. Aš tiesiog darau, o vėliau jau žiūrėdama rezultatą dėlioju tam tikras išvadas. Na, mano kūryboje dar svarbus yra toks radinio motyvas, kad aš einu ir užkliūnu už kokio nors daikto, minties, idėjos. Aš pastebėjau, kad šiuolaikiniai vaikai, turėdami daug įvairiausių šiuolaikinių žaislų ir labai įdomių žaislų ir labai, na, tokių modernių žaislų, ir turėdami technologijas jau savo rankoje, jie vis tiek siekia lazdos. Išėję lauką tam tikram amžyje, jie pirmiausiai čiumpa lazdelę. Ir su ta lazdele, na, lazda veikiama vaizduotės, jinai pavirsta įvairiausiais matyti įrankiais, su kuriais jie, nežinau, daro įvairius dalykus. Yra toks, sakyčiau, fundamentalus objektas, kuris matyti nekito tūkstančius metų. Ne, šia laikiniai vaikai atpažįsta tą patį objektą ir jiems jis yra įdomus. Kadangi šalia aš turėjau vaikus nedidelio amžiaus tuo metu ir jie man padėjo įgyvendinti tą sumanimą, vaizduoti vaiką įvairiose situacijose, naudojantį lazdelę. Bet tada aš pastebėjau galybę kitų vaikų. Ir tuo metu, kai kūrėjau šį projektą, man atrodė, kad visi vaikai aplinkui tik lazdelės ir nešiojasi. Ir dabar aš tų vaikų nebematau, nei vaikų, nei lazdelių, nes tai man nebe aktuali, nebe įdomi tema.
Bet tada tai tiesiog užplūdo vaikai ir lazdos ir tuomet aš jau fotografavau ne tik savo vaikus, bet ir aplinkinius vaikus. Ir kada kalbėjau apie tai su kitais žmonėmis, paaiškėjo, kad jie atpažįsta save. Ir vaikystėje ir atpažįsta situaciją savo vaikuose. Na ir tai pasirodė, kad štai mes kalbamės per fotografiją, per tą mediją, kalbamės apie atpažįstamus dalykus. Kūryboje tu ne tik reflektuoji save, bet ir vedi pokalbį su tuo kultūriniu lauku, kuriame gyveni. Tai laikas ir šviesa vienas iš pagrindinių temų mano kūryboje. Idėja fotografuoti dangaus kūnus gimė nuo tokio labai paprasto, vėlgi ir elementaraus fakto, kurį aš išgirdau iš astronomų. Jog saulė šviesa iki mūsų akių, iki žemės paviršiaus keliauja maždaug 8 minutės 20 sekundžių. Na, man pirmiausia kilo mintis išbandyti būdus, kaip sugauti tą saulės kelionę. Ir saulė yra artimiausia mūsų žvaigždė. Mes paprastai jau žiūrėdami į dangų ir matydami žvaigždės žinome tą faktą nuo pat ankstyvos vaikystės, kad danguje matome tik šviesą. Galbūt net jau užgesusių žvaigždžių šviesą, kuri keliauja iki mūsų akių vis dar. Tai kadangi tolimųjų žvaigždžių, tolimųjų objektų patikrinti nėra galimybės, arba jinai nėra tokia paprasta, o mes štai turime dangų visada saulę. Artimiausia mūsų žvaigždė ir tai kelionė saulės šviesos dar nėra tokia ilga, jinai telpa į žmogaus laiko patyrimo mastelį. Tai būdas patikrinti saulės šviesos kelionę buvo sidabro popierius ir analoginė kamera. Aš fotografavau saulės kelią tiesiant sidabro plokštelės arba sidabro popieriaus. Čia vėlgi naudojau tokį paprastą metodą, dvigubą ekspoziciją, kada atidarai plokštelę, leidai šviesą, uždarai, palauki 8 minutes ir vėl sugauni tą saulės šviesą. Paradoksas tas, kad tuomet, kada tu sugauni saulės paliekamą šviesą, plokštelėje pats objektas, pati saulė jau yra kitame taške. Tai iš tiesų tu niekada nepagauni tikrojo saulės vaizdo. Jis visada yra išslydęs iš rankų, pabėgęs kažkur. Čia taip gimė pats projekto, pats ciklo pavadinimas, čia tada, ten dabar, nurodantis į tą laiko neapčiopiamumą, apie bandymą sugauti ir kažkaip užfiksuoti tai, kas žmogui nepavaldu. Laiko apibrėžtis, kurią mums paliko senovės graikai, turėjo dvi skirtingas sąvokas laikui apibūdinti. Chronos reiškia laiką, kuriame įvykiai seka vienas paskui kitą. Ilgainiui šis chronologiškas linijinis procesas virto mums suprantamu ir priimtinu astronominiu laiku, kurį įdarbinome, pavertėme ištekliumi. Laikas tapo griežtu ir racionaliu mūsų gyvenimus valdančiu instrumentu, o laiko sąvoka kairos nusako laiką kaip mąstymą ir patyrimą. Laiką, kuris neturi sekos, o jo trukmė nereikšminga. Gal šių koncepcijų skirtumai ir verčia blaškytis ieškant savo atsakymo, kas yra laikas? Štai britų fizikas Julian Barber knygoje Laiko pabaiga pateikė nuomonę, jog laikas neegzistuoja. Jis teigia, kad laikas yra mūsų pačių sukurta konstrukcija, susidedanti iš daugybės momentų. Atrodo, jog nei mokslininkai, nei filosofai negali pateikti vieno atsakymo į klausimą, kas yra laikas. Ir anot Stepheno Hawkingo, esmė čia ta, jog pagal reliatyvumo teoriją nėra vienintelio laiko mato, dėl kurio sutartų visi stebėtojai. Užtat kiekvienas stebėtojas ar stebėtoja turi savo laiko matą. Fotografuodama medinės sinagogas, Lietuvoje jų yra 16 berods šiandien išlikusių ir daugiausiai išlikusių medinių sinagogų visoje Europoje. Aš radau, kad ant jų auga tokia tipinė Lietuvos kerpė ramalina, uosinė ramalina. Visiškai atsitiktinai pamačiau vienam plotę, išsidėščiusi
kerpių tokia kolonija. Nors uosinė ramalina labai lengva atpažinti, jinai tokia tipinė išplitusi kerpė Lietuvoje, būtent maitindamasi sinagogų medieną, ji užauga šiek tiek kitokių formų ir struktūrų. Man reikėjo botanikų pagalbos identifikuoti, ar tai yra vienos rūšies kerpė ar skirtingos kerpės. Žiūrėdama į tą nykstantį objektą, tą nykstančią medinę sinagogą, aš maščiau apie tai, kaip objektus veikia laikas. Ir matyta fotografija buvo priemonė fiksuoti tą nykimo procesą. Kerpė tuo pačiu irgi fiksuoja nykimo procesą, jinai valgydama medieną užaugina save, užaugina savo struktūras. Ir taip gimė pati mintis per augalus, per jų atmintį kalbėti apie mūsų kultūrą, apie mūsų kultūrinį lauką, apie tai, ką mes atsimename ir ką pamirštame. Tai projekto pradžia buvo atsitiktinumas, radinys, kuris vėliau nuvedė į gilesnį tyrimą, susijusi su žydų kultūra, su dalykais, kurie bent jau man buvo nežinomi, tarsi paslėpti. Ir taip keliaudama per archyvus plėčiau temą ir augalai visada mane vedė ir lydėjo toje temoje. Augalai tarsi buvo tokie vieninteliai liudininkai to, kas liko, nes žmonių gyvų liudininkų nebėra, o augalai jie tokia metafora, metaforos būdu, nors savyje kaupia informaciją, bet pokalbis tarp mūsų vyksta per fotografiją. Augalų atmintis yra projektas, kuris sulieja holokausto žydų istoriją su sugebėjimu augaluose užlaikyti šviesą. Kūryboje remiuosi tokia vėlgi laiko ir šviesos tema ir kalbant apie laiką ir šviesą, visi žinome, kad šviesa ateina iš praeities. Visi daiktai, jie atspindi šviesą ir tai, kas supa mus, jau yra praeitis. Tai praeitis tarsi nešasi tą atspindį, tą istoriją. Ir šitos mintis mane visą laiką lydėjo augalų atminties temoje. O kaip tą šviesą sugauti ir kaip jinai papasakotų kažką. Augalas pats, jis turi chlorofilą, kurį sukaupia naudodamas saulės energiją. Lygiai taip pat tą chlorofilą vėliau atiduoda, kada jo turi per daug arba kada jaučia tam tikrą radiacinį nerimą, kaip botanikai sako. Augalas sukaupia chlorofilą, o kada aš augalą naudoju fotografijoms sukurti, aš eksponuoju jį saulės šviesoje ir jisai atiduoda saulei atgal, gražina chlorofilą. Kitaip tariant, blunka, o blūkdamas man leidžia sukurti fotografiją. Tai jeigu technologiškai pažiūrėti procesą, yra pats augalas naudojamas kaip fotopopierius. Labai laikina fotografija, nes jeigu vėliau paliksi ją saulėje, tai kas buvo sugauta, tai kas užsifiksavo, vis tiek išnyks. Mane domina ne pats laiko standartas, bet jo pradžios ir pabaigos taškas, tas lemiamas akimirksnis, momentas, kai viskas pakinta iš pagrindų. Juk įdomu, kad kameros ekspozicijos laikas ir tai, kas fotografijoje įprastai vadinama momentu, šiandien yra susiję dalykai. Taigi momentas gali būti ir vieno trilijono kadrų per sekundę galimybė, kurią kulkos skrodžiančios obulį eksperimentais fiksavo Edgertonas ir kelerius metus trunkanti ekspozicija Veseli fotografijose. Ir nors laiko klausimas išlieka atviras, fotografijoje jo paieškos ir toliau verčia atrasti naujų netikėtų apibrėžčių.